Labas vakaras, svarbiausių naujienų ir įvykių apžvalga Dzūkijos televizijos žiniose. Kviečiame žiūrėti. Iš pradžių trumpai apie pirmadienio naujienas. Šiandien žiniose. Ligoninės gatvėje jau tiesiamas asfaltas. Be abejo, tik tai teigiamos emocijos, kad darbai vyksta. Ir iš tiesų tai yra vienas iš pirmų mano didesnių darbų. Netekusi kantrybės aktyvi pilietė prabilo apie nelegalų prekybos tašką. Nu, kaime yra taškas. Prekiauna valstybinė. Alytuje vieno žymiausių Lietuvos fotomenininkų Rimanto Dichavičiaus legendinė fotografijų paroda Žiedai tarp žiedų. Tikras menas nesansta, tai geras vynas. Žiūrėkit, brangiausiai paveikslai yra seniai paveikslai. Modernus, kol tu prasimuši, tai ojojoj. Centrinėje miesto dalyje esanti Ligoninės gatvė pamažu atgimsta. Šiandien nuo ryto čia plušėjo darbininkai, o Alytiškius džiugina minėtoje gatvėje tiesiamas asfaltas. Viktorijos Daugelienės reportažas. Dar nesenai gegužės pirmomis dienomis miesto merui Vytautui Grigaravičiui apžiūrinėjant Ligoninės gatvėje vykstančias statybas teko vaikščioti po klampų smėlį. O štai šiandien šioje vietoje jau tiesiamas asfaltas. Nuo pat ryto plušantys darbininkai pradžiugino ne tik kiekvieną alytiškį, bet ir miesto vadovus. Be abejo, tik tai teigiamos emocijos, kad darbai vyksta. Ir iš tiesų tai yra vienas iš pirmų mano didesnių darbų. Jeigu pradėjau dirbti pirmadienį, tai mes jau antradienį su meru važiavome į Žaliąją gatvę. Tai yra labai didelis skaudulys miesto centre ir galima būtų daug plėtotis ir pasakoti apie tai, kaip, na, apie projektų valdymą ir tai, kaip šitas projektas nebuvo teisingai suvaldytas nuo pat pradžių. Neturėjos taip ilgai tęstis ir ten yra labai dideli vėlavimai ir delspinigų skaičiavimai, bet reikia kol kas dėmesį kreipti į teigiamas detalės, tai yra, kad darbai vyksta. Mes kiekvieną dieną gauname ataskaitas ir kiekvieną dieną dabar savivaldybės darbuotojas tenais važiuoja, skaičiuoja darbininkus, žiūri darbų progresą. Tai tikrai galiu atsakingai pasakyti, kad darbai vyksta, mes turėtume spėti į užsibrėžtą datą, birželio pabaigoje, viskas turi visa apimtimi būti padaryta. Ir dabar yra daroma viskas, kad šitas projektas būtų pagaliau pabaigtas. Po paskutinio mero apsilankimo Ligoninės gatvė prižiūrėti projekto darbų eigą buvo pavesta vicemeru Tautvydui Tamulevičiui. Pastarasis kone kasdien aplanko statybvietę įsitikinti, kaip einasi projekto įgyvendinimo darbai. Na, toks metodas yra pakankamai primityvokas, kiekvieną dieną tikrinti, skaičiuoti darbininkus. Taip neturėtų būti. Ir čia galima tiesiog retrospektyviai galvoti apie tai, kai buvo projektas vykdomas nuo pat pradžių. Jisai yra labai seniai pradėtas ir visos šitos problemos būti seniai išspręstos ir jis galėjo būti pabaigtas. Bet galbūt pakankamai atsakingo požiūrio ar tiesiog struktūrinio požiūrio tai nebuvimas prisidėjo prie to. Mūsų dabartiniai metodai yra tiesiog spausti. Nors eismas šia gatve paleistas dar nebus, tačiau asfalto tiesimas didelis žingsnis projekto užbaigimo link. Yra keli tokie karštieji taškai mieste, kurie tiesiog turi pagaliau pasibaigti. Ir mes tik tada galėsime pradėti galvoti apie kitus projektus, kai išmoksime pamokas, kodėl taip atsitiko, kodėl viskas taip ilgai tęsiasi, kodėl ir dokumentacija tenais nėra idealios, sakykime, būklės. Ir visi šitie reikalai turės būti sutvarkyti. Išvados bus padarytos, kad kiti projektai, o kurių dabar irgi yra suplanuota nemažai, tokias pamokas jau nepasikartotų. Priminsime, jog projektas turi būti užbaigtas iki birželio pabaigos. Viktorija Daugelienė, Kęstutis Ražanauskas, Mantas Radvilavičius, Dzūkijos televizija. Alytaus rajono Radžiūnų kaimo gyventojai trūko kantrybė. Ji nutarė viešai prabilti apie kaimynystėje alkoholiu prekiaujančią moterį, kuri jį parduoda ir dieną, ir naktį, o dažnai ir į skolą. Ir nors moteris gynėsi, jog degtinės namuose turi tik savo reikmėms, Alytaus seniūnijos seniūnas Visvaldas Dumbliauskas pažadėjo ištirti šį įvykį bei paragino visus turinčius informacijos apie su įstatymais prasilenkiančią veiklą pranešti. Išsamiau apie tai Daina Branauskaitė. Alytaus rajone Radžiūnuose gyvenančią Aušrą Avižienytę Grigaravičienę daugelis pažįsta kaip gražiausiai besitvarkančios sodybos nugalėtoja bei gėlininkę, mat pernai skaičiavo turinti net 200 veislių jurginų, domisi ir augina kitokių veislių gėlės. Šį kart moteris kalba ne apie augalus, o alkoholį. Jei trūko kantrybė, mat miestelėje nieko nebaudžiama alkoholiu prekiaujanti senolį nuodija gyvenimą. Pas ją dieną naktį galima įsigyti degtinės butelį, o tiems, kurie su savimi neturi pinigų, įrašo į skolą. Nu, kaime yra taškas. Prekiauna valstybinė. Ir ar dažnai kaimo vyrai nueina? Kiekvieną dieną.
Kas yra gerintis, kaip aš jaukiuosi, kai užtie atatiniai gal 7 ar 8, tai jie pastovus yra klientai. Jūs, kiek žinau, buvote susitikus su ta moterimi. Taip, porą kartų. Ir kaipgi tie susitikimai, o vakar kaip baigėsi? Vakar su piktumu su lasdom, vėjo su lasdom. Kaiminė jos ten ta kolegija irgi lupos į atlapus. Policijoje pareiškimą parašė, sakė, neturiu jokios teisės. O kai pasakiau, sakau, ar turi patentą prekiauti alkoholiu, tai sakė, jinai prisidūrė prie pensijos. O iš kur jinai gauna to alkoholio? Maksimoj perka, kai būna akcijinį. Perka po 11, po 12, po 25 litus parduodu. Nutarus aplankyti Radžiūnų gyvenvietėje esančios 85 senolės sodybą, ši mielai sutiko pakalbėti. Žinoma, moteris gynėsi, esą prekyba jos veiklos tikrai nepavadinsi. Taigi retsykiais gelbėjanti vyrus, kurie išgėrė bijo sėsti už vairo ir rizikuoti. Todėl retsykiais ir parduodanti alkoholio. Nuo butelio uždirba 1 eurą. Neturiu visai nieko. Slaugutė, aš 2 bankutės nusperku dėl savykai, atvažiuoja vaikai, tai viskai išgerim. Pusė, po 2 šerkutės ir viskas, neturiu visai nieko. Bet gal... sako, ir skolų sąrašą turit. Kokių skolų? Skolų, sakė, vyrai ateina pas jūs į skolą. Ne, neteina niekas, jokių skolų neturiu ir niekam dovanai neduodu. Jei pasiskolino, tai kad du turėjai atnešė, tai kiek... Bet ar pinigus atneša ar butelį? Pinigus atneša. Pinigus. Tai jūs biškai jau užsideda truputėlį daugiau? O ne, kas tai 5 litus, tai 6 litus eurus paimu. Litukų, jei netiduoda pinigais, tai te pasakau. O jis, bet kad aš kadu 2-3 bankas, ką žinant, mėnesį, arba da to, ne, ateik, ponė, patikrink, to šnapsą aš turiu. O ne, nemeluoju. Aš tikrai, sena buvo bukė, tai kad teta paskolik, va, išgėri, negalima žiūrėti, tai aš paskolinu, tai atiduoda. Bet ar jūs uždirbat iš to, kad paskolina? Kūgi tai uždirbu, ponė. Bet kelis litukus uždirbat? Litas gali išeina, rubro euras. Nuo butelio euras, tai 3,5 lito. Aš nežinau, kaip tai tas auras. Tai nedaug už butelį išeina. Ir ponė, nei čia samagonas, nei čia kokis padarytas, sėki, nusperku tos pačios degtinės. Alytaus seniūnijos seniūnas Visvaldas Dumbliauskas teigė iš kalbų girdėjęs apie šį ir kitus panašius atvejus. Esą sunku už rankos pagauti tokias bobutes, tačiau pažadėjo imtis priemonių. Kalbos yra visokios, reiks nuvykti į vietas, padarytą vadinamą tyrimą, nustatyti, kas ten yra iš tikrųjų. Nu ir pastatyti viską į savo vietas. Tokia prekyba yra nelegali ir jinai draustina įstatymų yra. Tai va tiek. Ar jūs esate girdėjęs apie tai? Taip, aš girdėjęs, irgi girdėjęs tokius dalykus, bet raštiškai negavęs, bet tokios kalbelės sklando ir seniūnaitis girdėjęs yra. Tačiau dar kartą kartosiu, kad nuvyksim, reikėsiu su policijos seniūnijos pareigūnu į vietą ir atliksim tyrimą ir jeigu reikėsim, nubausim. Įstatymą numatytą tvarką. Ar seniūnijoje yra daugiau tokių vadinamųjų taškų? Yra irgi kalbelės sklando Luksnėnuose, galiu įvardinti, kad toks taškeliai kažkur tai tokie yra, bet rašytinio skundo nėra, yra tik tais kalbų lygyje. Seniūnas ragina gyventojus, žinančius apie panašias su įstatymais prasilenkiančias veiklas, nebijoti ir pranešti raštu ar tiesiog informuoti telefonu. Daina Baranauskaitė, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Praėjusią savaitę Alytuje lankėsi fotomenininkas Rimantas Dichavičius, 2 dienas Dzūkijos sostinėje viešėjęs fotografas, gimnazijos apie fotoalbumą Laisvės paženklinti, o Loretos galerijoje atidarė prieš kelias dešimtis metų sukurtų fotografijų parodą Žiedai tarp žiedų. Legendinės fotografijas, kuriuose įamžintos nuogos moterys, sovietmečiu plūdo pamatyti tūkstančiai žmonių. Loretos galerijoje vyko dailininko ir fotomenininko Rimanto Dichavičiaus darbų parodos Žiedai tarp žiedų pristatymas. Tiesiog Alytui labai seniai nebuvau, prieš 50 metų prisipažinsiu, tai ten beveik nieko neatsiminiau, bet gražus miestas, įdomu, ot Loreta šeimininkė tos galerijos pakvietė. Rimanto Dichavičiaus fotografijų paroda Loretos galerijoje veiks iki gegužės 30 dienos. Joje eksponuojama apie 20 legendinio menininko ciklo Žiedai tarp žiedų fotografijų. Sovietmečių menininko albumas sulaukė didžiulio susidomėjimo ne vienoje šalyje. Mano jaunystės tokie, žinot, dalykai. Čia kažkada išėjo ta knyga Žiedai tarp žiedų. Labai buvo populiari, gal ant tiek populiari, kad aš jos net nusipirkti negavau. Aš tik gavau 3 knygas ir viskas. Po to buvo dar
keturios laidos, reiškia, ten leido ir Vokietijoje, ir Maskvoje, ir šiandien, ir ten. Dabar čia mažai gal kažką nustebinsi, tada buvo toks furoras, at, prisimenu Maskvoje tą parodą, kai stovėjo, tai vat kaip nuo čia, tai trys kvartalai Maskvoje stovėjo, įsivaizduoju, centralinį dom žurnalistą buvo. Trys kvartalai, dieną praėdavo 20 tūkstančių žiūrovų, tai protų nesuvokiama, ir tai beveik pusę metų. Tai buvo pirmas iki tarybiniai žmonės pamatė, kad moteris yra moteris, kad ne kombinzonas, ne kerzavi batai, kad yra grožis, kad yra tikros vertybės, reiškia kažkokie žmogiškos, šiltos, emocinės. Susitikti su vienu žymiausių Lietuvos fotomenininkų susirinko būrys alytiškių bei kolegų fotografų. Autoriaus nuotraukas, su jo nuotraukomis aš susipažinau dar studijų metais. Ir susipažinau iš tikrųjų va štai per šitą seną jau nunešiotą, nužiūrėtą, nuvartytą ir mano, ir dukrų, ir jau dabar anūkų albumą. Tai yra mano vieno studentiško gimtadienio proga padovanotas albumas. Įdomu tai, kad, sakykime, tos nuo tų laikų darytos nuotraukos menininko ir šiandien eksponuojamos parodoje. Tai iš ties man labai tiesiog džiugu, malonu, kad jau tuo metu dailininkas fotografas iš tikrųjų buvo pagavęs savo braižą ir metų dešimtmečiuose tik tobulino save ir dovanoja mums gražius reginius. Man asmeniškai buvo tai natūralu, kadangi aš esu dailininkas, mokiausi dailės akademijoje, mes ten nuo antro kurso piešėm tik nogas žmonės, piešėm gipsus, studijavom anatomiją, kiekvieną kauliuką turėjau mintinai nupiešti raumenis. Nu, antika mums buvo idealas, antika, renesansas, sveikas kūnas, sveika siela. Ir tai natūralu, bet žinot, ta opinija, valstybinė opinija, jinai yra, nu, tokia kaip presas, tau smegenis spaudžia, širdis spaudžia, tavo apribojimą, vot, tarybinė moteris, tai yra tarybinė moteris, ir vot, melžėja gali būti statybininkė, gali būti traktoristė, o kaip čia moteris, kaip po moteris, tai čia iš vis neegzistavo. Tai laiko bandymą išlaikę darbai, kalbėdamas apie prieš kelis dešimtmečius gimusias fotografijas, sako fotomenininkas. Iš tikrųjų, tikras menas nesansta, tai geras vynas, žiūrėkit, brangiausi paveikslai yra senieji paveikslai, modernus, kol tu prasimuši, tai ojojoj, tu turi rodyti, kad tu labai geras. O šitie darbai įrodė, kad jie išlaiko laiko bandymą. Čia jaunystė, žavesys toks, vat, matot, piešti gali bet ką, gali pakeisti, o fotografija paima viską, tavo kiekvieną plauką, kiekvieną karputį, kiekvieną raukšlytę, tada dar kompų nebuvo nieko ir turėjo idealą rasti ir idealiai nufotografuoti. Tu ten nieko pakeisti negalėjai, nu galėjai pakadruoti, nu čiučiut patonuoti, nu, tai čia mizeris pagal tai, turėjo idealą pagauti ir idealiai padaryti. Rimantas Dichavičius Alytuje viešėjo 2 dienas, fotomenininkas lankėsi Jotvingių ir Švento Benedikto gimnazijose, kur pristatė fotoalbumą Laisvės paženklinti. Rūta Kašėtienė, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Dabar žiniose informacija apie praėjusio savaitgalio kriminalinius įvykius. Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato kelių policijos skyrius informuoja, kad per savaitgalį išaiškinta 189 kelių eismo taisyklių pažeidimai, užfiksuoti 144 greičio viršijimo atvejai, 143 iš jų užfiksavo specialiai ženklais nepažymėtas automobilis Volkswagen Caddy, nustatyta 11 kelio ženklų ir ženklinimo, 4 naudojimosi saugos diržais, 7 naudojimosi telefonu pažeidimai. 5 transporto priemonių savininkai neturėjo privalomojo civilinio draudimo, 1 automobilis be valstybinių numerių ženklo. Nubaustas 1 pėsčiasis dėl ėjimo neleistinoje vietoje. Sulaikyti net 9 neblaivus automobilių vairuotojai, 1 neblaivus traktorininkas ir 1 neblaivus dviratininkas. 2 neblaivus asmenys vairavo automobilius neturėdami teisės vairuoti šias transporto priemonės. Alytaus mieste užregistruoti 2 techniniai eismo įvykiai. Jų metu žmonės nenukentėjo, apgadintos tik transporto priemonės. Mantas Radvilavičius, Dzūkijos televizija. Auskos futbolininkai pirmas sezono rungtynes žaidė miesto stadione. Deja, jiems nepavyko atlaikyti priešininkų atakų ir teko pripažinti svečių pranašumą rezultatu 4-0.
Pirmųjų rungtynių miesto stadione proga šventę surengusi Alytaus FM Auska nuotaikos futbolo sirgaliams negadino iki antrosios susitikimo su Radviliškio Lokomotyvų dalies. Stadiono švieslentėje po pirmųjų 45 minučių buvusius nulius vienas po kito keitė skaičiai, liudyje augantį svečių pranašumą ir vis didesnį Alytiškių kartėlį. 61 minutę 0-1 tapo po Arūno Šteinio smūgio iš dešiniosios baudos aikštelės pusės į kairįjį apatinį Auskos vartų kampą. Po kelių minučių radviliškietis Edgaras Stankevičius buvo išsiveržęs vienas prieš Alytaus vartų sargą Giedrių Štreimikį. Pastarojo profesionalumo dėka gaisras buvo užgesintas, tačiau jau po kelių akimirkų tas pats Stankevičius savo įvartį įmušė ir padidino persvarą iki 2 taškų. Gynyboje toliau klimstantys alytiškiai 75 minutę likimo valiai dar kartą paliko Štreimikį, kuris mėgindamas nutraukti varžovų ataką kabino radviliškiečio koją, už ką buvo nubaustas geltona kortele. 11 metrų baudos smūgį realizavo Arūnas Šteinas. 0-3. 80 minutę įmušęs 4 įvartį, Auskos triuškinimą baigė Ignas Šapola. Po ko traumuotą alytiškių vartininką Štreimikį iškart pakeitė 15-metis jo kolega Saulius Geležūnas. Per likusias minutes geltona kortelė buvo parodyta auskiečiui Vaidotui Rutkauskui, Ervina Hvesko pakeitė Ervinas Baranauskas, tačiau tai situacijos nei aikštėje, nei švieslentėje nepakeitė. Nežiūrint komandai negalėjusių padėti patyrusių žaidėjų, antrame kelinyje visiškai išsiderinusios gynybos, atsainau žaidimo aikštės viduryje, bedandžio puolimo, net 4 praleistų įvarčių ir visiškai nesėkmingo Auskos debiuto pagrindinėme miesto stadione, rungtynės tapo gražia futbolo švente. Ar pavyks Auskai reabilituoti, sužinosime artimiausią šeštadienį, gegužės 16 dieną, Alytaus miesto stadione, rungtynėse su viena iš Lietuvos futbolo federacijos pirmos lygos lyderių, Kėdainių Nevėžių, kurį treniruoja buvęs Alytaus Dainavos treneris Darius Urbelionis. Dvikovos pradžia 15 valandą, įėjimas nemokamas. Žiniuose viskas, o netrukus po rytdienos orų apžvalgos eteryje laida Tai sportas. Ačiū, kad žiūrėjote. Gražaus vakaro ir iki rytojus. Orų rubriką remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Labas vakaras, metas orų prognozėms naujai darbo savaitei. Sinoptikai žada, jog savaitės pradžioje numatomi sausesni orai. Antradienį debesys prasisklaidys dar labiau. Lietaus tikimybė bus maža. Mažai debesuota naktį vėjas bus vos juntamas, temperatūra kris. Vietomis didesnė tikimybė šiaurės rytiniuose rajonuose kils šalnų pavojus. Dieną į šalį plūs šiluma iš pietvakarių, vėsiausia bus prie jūros, kur telksis daugiau debesų. Artimiausią naktį Alytuje ir Kaune bus 16, Vilniuje 15, Klaipėdoje 11 laipsnių šilumos. Antradienio dieną Alytuje termometro stulpelis pakils iki 18, Kaune iki 17, Vilniuje iki 16, Klaipėdoje iki 13 laipsnių aukščiau nulio.